Labai džiaugiuosi savo komandą, kadangi buvo skeptikų, kad tas, kuris šnekė, kad Neptūnas neturės ką veikti Eurolygoj. Dvigubai džiaugiuosi, kadangi esam labai miestietiška komanda. Tie patys vaikinai išsireikalavo teisę žaisti Eurolygoj ir jie tą sėkmingai vykdo. Ar šiaip pavyko pristabdyti varžovų didelį žmogų, Bobaną Marjanovičių. Kažkiek stabdydami jį, aišku, rizikavom ir to pasiekoj gavom tritaškius metimus. Bet mes buvom susikoncentravę, kad labiau negaut taškų iš po krepšio. Šiaip rungtynių pabaigoje, kaip matėte, jau varžovai buvo ir perėmė iniciatyvą. Kaip sakant, slydo iš rankų mūsų rungtynių kontrolė, bet džiaugiuosi savo komandą, kurie surado jėgų. Ir rungtynių pabaigą sužaidė kovingai. Kokie jausmai išbūdų širdį, kai jūs pataikėte metimą? Geri, Vasilis gali tokius pataikyti. Išsiraito kaip ungurys. Geri jausmai, aišku, buvo likusios 3 sekundės. Turėjom sprendimą arba bauduoti ar ne, bet buvo nedaug laiko, nusprendėm, kad apsiginti ir taip ir gavosi, metė tas žmogus, iš kurio tikėjomės, bet metė prieš mūsų gerą gynėją Martyną Mažeiką. Nebuvo širdis rami, kai išmetė tą tritaškį, bet toks buvo mūsų sprendimas ir ačiū Dievui, kad jis pasiteisino. Ar galėtumėte skirti tam suradus? Na, kai laimi, tai galbūt visą komandą reikėtų išskirti. Rungtynių pradžioje Deivis Gailius po to sėkmingai įsijungė ir Sinica ir Zavackas. Dideli žmonės, didelį darbą nudirbo gynybai. Tai manau, kad visa komanda nusipelnė išskyrimą. Klausimai? Treneriu prieš išvažiuodamas sakė, kad pagrindinis tikslas yra laimėti visas namų rungtynes. Kiek teikia šitie rezultatai? Be abejo, mes išsikėlėm tą tikslą. Jisai gali būti ir sunkiai gyvenimas, bet toli nežiūrim, žiūrim rungtynės po rungtynių ir šiai dienai tą tikslą kol kas pavyko įgyventi.